Labas vakaras. Kaip sekasi tau gyvenime? Jeigu dabar sustotum, žiūrėdamas šitą video, paklausim savęs, kaip iš tikrųjų aš gyvenu, kaip iš tikrųjų tu gyveni? Kaip įvertintum savo santykius nuo 0 iki 10? 0 šakės, 10 puikiai. Kaip įvertintum savo santykius su savimi, tai meilė savo? Kaip įvertintum savo materiją? Kaip įvertintum savo pasitenkinimą veiklą, kaip vertintum džiaugsmą gyvenimą, kaip vertintum savo sveikatą, savo socialinį, kabutėse, padėtį, kaip vertintum hobius, kaip vertintum bendrai savo gyvenimą, kiek balų duotum. Stebuklas, ne? Kai pasižiūri į tikrą realybę, kaip iš tikrųjų aš gyvenu, kaip aš noriu gyventi, ir tada galiu savo parašyti realiai kaip mokykloje balus. Ir taip tai gali būti labai nemalonu, bet labai naudinga. Tai šiandien su jums aš pakalbėsiu apie tai, ką mes darome, kad iš tiesų nepasiektume savo tikslų, kad iš tiesų nepasiektume savo svajonių, ir kad visos tos sritys, kurias iš ką tik išminėjau, kurias gal tu dar pridėsi, neįsigyvendintų. Ką mes darome? Nesąmoningai ir sąmoningai. Geroji žinia, kad aš, tu, jis, visi mes esame kūrėjai. Visi mes kūrime. Visi mes pritraukiame tikslus. Visi. Tai, ką tu dabar turi, visą tai tu pritraukti. 100%. Ir tik tai kartais yra viena bėda. Tu mokis siekti tikslų, bet klausimas, kokius tikslus pritraukti. Ir jeigu žmonės masto negatyviai, jeigu žmonės galvoja daugiau laiko apie tai, ko iš tiesų nenori, jeigu žmonės priešinasi gyvenimui, jeigu žmonės priešinasi savo darbui, jeigu žmonės daug laiko galvoja apie santykius, kurių neturi, jie tai ir turi. Jie tai ir turi tą trūkumą. Smagu? Tikrai ne. Žaidimas yra labai paprastas, jo taisyklės yra tokios. Jeigu tu galvoji apie tai, ko nenori, tą ir turi. Ir kita bėda, kaip mes greuname savo tikslus ir savo svajones, o tiksliau mes pritraukiame savo tikslus ir svajones, bet ne tuos, kuriuos norime, dėl to, kad nesugebame mąstyti konkrečiai. Nesugebame aiškiai savo atsakyti, ko mes iš tikrųjų norime. Ko tu iš tikrųjų nori? Tiksliai. Kaip? Kodėl? Kam tu to reikia? Ir va čia prasideda tikras stebuklas. Ir tu su savo abstraktumu tai ir pritrauki. Ir tada kažkodėl nori gero darbo ir gauni gerą darbą, kuris pasirodo netoks ir geras. Nori daug pinigų, nu ir gauni pinigų tiek, kiek gauni. Nėra konkretumo, nėra jautimo, kaip iš tikrųjų turi būti, nėra to tikėjimo ir pasitikėjimo. Ir Gintarė Davainienė kalbėjo webinare prieš tai, jeigu tikiuosi, kad matėjai, būtent kalbėjo apie tą tavo gebėjimą patikėti, kad tu esi iš tiesų vertas ir verta savo tikslų. Tai dabar yra bėda tokia. Visi mes pritraukime savo tikslus. Visi mes sukūrėme šitą visą aplinką. Viską. Bėda tokia. Mes nežinome, ko norime. Mes mąstome labai abstrakčiai. Ir mes koncentruojamės tai, ko nereikia. Į tai, ko iš tikrųjų mes nenorim. Tai klausimas, ką dabar daryti? Reikia patikėti vienu dalyku, kad tu, atsimeni, kad tau, bet pagalvok dabar, būdavo gal tokių akimirkų gyvenime, kai realiai, bet iš niekur nieko atrodavo, tai panorėjai ir išsipildė. Tai nereiškia, kad tau iš karto pagalvoja, va, nukrito kažko sansolo, ne, bet tikrai, va, panorėjai ir turi. Ir tai įsipildė labai lengvai. Kažkas tau greit paskambino, kažkas tau pasiūlė, pamatėjai, imi, viskas yra. Net sprendimo nereikėjo daryti. Tau nereikėjo jokio pasipriešinimo. Tu tiesiog imėjai ir padarėjai. Bet to tokie mini stebuklai. Klausimas, kodėl įvyko? Tikėjimas, kad tau dėl tikslų labai daug reikia daryti, ta iliuzija, kad tu turi arti, eiti kiaurai sienas, tai iliuzija, kad tu turi eiti per kitų galvas, jinai yra visiškai iliuzija greunanti tavo pasitenkinimą gyvenimą.
gali būti, kad tu vėliau ar anksčiau tai pasieksi, bet tavo kaina bus milžiniška. Tu sumokėsi begalės energijos, begalės jėgų, begalės santykių ir žiūri, kad jau wow, šeimos nėra, santykių nėra, taip, pinigus pasiekiau, tą turiu, bet pasitenkinimo nulis. Ir va štai tu turi savo atsakyti, kaip iš tikrųjų tu nori kurti. Ir šiandien dienai Gintarė Davainienė jau paleido pirmasis užduotis svajonių proveržyje. Ir jau mato žmonių pasipriešinimus, jau mato žmonių įsitikinimus, jau mato dalyvio nemokėjimo konkrečiai mąstyti ir išsisukinėti savo iš svajonių. Ir stebuklas bus tas, kai po tų 3 savaičių Hebra susidėlio savo aiškius tikslus. Atsakyk su vieną klausimą. Ar tau vertėtų susidėlioti visą aiškų savo gyvenimo planą, savo viziją iš šitos pozicijos, plus tą poziciją pakelti daugiau iš didesnės energijos, iš tos kitos būsenas? Ir jeigu bent vienas tikslas tavo įsigyvendinti, bent vienas, ar tau vertėtų investuoti savo 4 savaitės, bet kad vienas tikslas įsigyvendinti? Faktas, kad tu įsigyvendinsi daugiau, nes tu gausi tas metodikas, kur tau labiausiai reikia. Ir Gintarė jomis dalinasi. Tai aš labai tave kviečiu drąsiai žengti žingsnį link savo svajonių, labai aiškiai savo įsivardinti, kas tu esi, ko tu nori, ko tu sieki, ko tu nenori, konkrečiai mąstyti, priimti sprendimus ir veikti iš aiškios energijos. Tai tu gali padaryti būtent per svajonių proveržį, kur Gintarė jau dabar, Gintarė Davainienė dalinasi special metodikams. Taigi tiesiog atsakyk savo labai paprastą klausimą. Kiek tu laimėsi, jeigu tu bent vieną tikslą gyvenimis? Bet aš sakau, tai čia ir minimumas, ne? Su tom svajonėms, to konkretumus, tų visų įsitikinimų nubraukimų, tu tai turėsi. Dabar kita bėda. Tu žiūri, prisijungi, kažkas atsijungi, galvoja, apie ką čia kalba, žinai? Kas čia tokio yra, žinai? Ką čia man pasakoja, apie ką tai yra? Realiai žmonės pavargo nepasiekti, priprato nepasiekti, priprato pasitenkinti mažu, priprato nebetikėti savimi, nebetikėti kitais. Aš galiu pasakyti, šiuo metu aš einu 2 kursus online. Gintarės ir dar vieną įsigijau kursą. Už savo pinigus. Dėl ko? Dėl to, kad aš žinau, jeigu aš vieną dalyką pagerinu savo gyvenime, man atneš stulbinančius rezultatus. Bent vieną, tą, kurio man dabar labiausiai reikia. Dėl to aš investuoju savo laiką. Šiandien net mėgau 4 valandas, šiek tiek atrodo akis tokias patinusios, realiai jau vakarą eina tas dalykas. Bet aš žinau, dėl ko aš kėliausi. Aš žinau, dėl ko aš kėliausi, žinau, ką aš dariau. Ir taip, aš mėgosiu ir to ilgiau. Ir dėl to pasidžiaugsiu. Ir kartais reikia pasistengti. O kartais tiesiog įvyksta stebuklai. Kaip, pavyzdžiui, koks yra stebuklas? Jeigu tu turi intenciją, nu, at elementariai toks paprastas bukas pavyzdys. Turi intenciją uždirbti pinigų. Taip, nu, tu turi verslą, turi savo veiklą ir tau viskas priklauso nuo pardavimų. Tu susiformuoji konkrečiai, ko tu nori. Tu labai aiškiai žinai, kaip su tuo pradirbti. Tu ten nebeturi jokių abejonių, neturi ten jokių įsitikinimų. Tau harmoningai paskambina be reklamos, tu nesireklamuoji kažką. Tave rekomenduoja tas žmogus, kurio tu, blin, gyvenime nežinai. Bet tave žino. Supranti? Stebuklai vyksta. Pinigai ateina, kiek paprašai ateina, rekomenduoja, veikia. Vien dėl to, kad tu žinai, ko tu nori. Aš labai tave kviečiu veikti kartu, turėti savo kalendorių, kuriame fiksuosi savo sėkmes, fiksuosi savo tikslus ir per tas 4 savaitės padaryti proveržį. Dar yra galimybė įlipti į šitą traukinį, tai nueini minimoveikla.lt, paspaudi noriu, dalyvauju, be jokio pralaimėjimo, jeigu pajausi, kad ne tas traukinys, ne tas vagonas, ką reikia daryti? Reikia spausti, tiesiog judu toliau, saimės. O jeigu netyčia, net ten papuoliai, nu tai visus pinigus gražins tau Gintarė, tai jokių problemų. Tai aš dalyvauju, tikiu ir kad tu prisijungsi, šiandien dienai ką aš darysiu, aš normaliai išsimiegosiu, pailsėsiu, užsikrausiu ir kipsiu rytoj užduotis. Tai kviečiu tave prisijungti kartu ir nustebinti save. Bet kaip vienas bičias, vat, įsivaizduok, jis net neturėjo pinigų sumokėti už kursus, nors jie buvo pigus. Ir jis įrašo man dabar po mėnesio, sakau, nieko tokio. Nu, ta prasme, nu, taip yra tavo tokia situacija, tau sunku, žinai, verslas bankrutuoja visą kitą. Nes jis būtent dėl to ir atėjo, kad nu, jam blogai, nesuprato, kas vyksta. Ir jisai atėjo vieną iš mūsų kursų ir šiandien dieną sako, va, valio, gausa yra, pradirbau,
Tai kam ko reikia? Kam santykiai, kam gausa, kam darbas, kam vyko, kam verslas. Bet kai žmogus intensyviai ieško atsakymus, randa. Aš kviečiu tave surasti. Nesitenkinti mažu. Nesvarbu, kas tau yra tas didelis. Nesitenkinti mažu. No. Ar asme, 0 laimės netinka, 10% laimės netinka. 10% laimės netinka. Netinka. Darbas, kurio tu nemyli, netinka. Tu turi daryti tai, kas tau tinka, tada tu būsi naudingas pasaulyje. Tai atsimink tą dalyką. Tu gali tai padaryti. Tu gali tai sukurti. Viskas per dieną nenukrenta, bet pasiimsi vaisius 100%, jeigu investuosi. Tai investuok ir dalink iš to video, mėgaukis ir gerą to laiko, aš toliau keliauju po istorijas. Einu imti istoriją. Iš dar vieno žmogaus, kuris jaučiasi sėkmingas, nors ir neįgalus. Iki.